Nutrinkeerän tää koetra. Joo, antro kat nutrinki. Amma tii ta poza. Pacho. Че personal vehicle? What the fuck, ну когда? Короче, ну по сути мести на машина, бонжо или... Прикивал прям. А какой ты чё натащи сену? А где же? То мы по сути мести на машина, шмит сорта вона и так, you can't enter this personal vehicle. Не в жеме. Не бричал ту куру. Я в шалем. Что ты кура лакуна? Бля, че будто гамес гера. Ты в армаре. Гера и на нем. Нюрка и дай. Не лейте, кто-то пошёт. Заебись, телепорты на мене. Ižgelbėjo, mano šikna buvo pamašina. Nu, jeigu nužudysiu, tai ne aš tai. Nes kitas šuvas irgi su tanko varo. Matai, nešaudo. Ir nešaudo kaip ne. Tu debilas! Mašina sprogo, nu. Nu, sprogdinai mašina. Das, važiai, suvažinėt bando, aš kurva negaliu nusitaikyti. Eik tu nahui! Ką, blėt? Mašina atskrido iki manęs degant ir susprogo, blėt, prie pat. Nuo tanko. Nu. Ir užskaitė jam kilo. Jo. Tu supranti, kad vieną bazuką ir tau linksmybę atbaigtų. Viena. Tai raminkis. Tu buvai per karštas, Tomai, dėl to ir gesinau tave. Karštai apsirengti šiandien. Reikia žiūrėti. Keli liepsna žmonių širdyse. Ką jūs čia svaido? Ai, pai, bomba. Savai sėdžiu. Nu, aš tu viską su šiftu reikia dar. Gali nusipirk, durniau. Nu tai, blėt. Jau galėjai nusipirk lakūnų, nieks nežudo. Durbilė tu. Kaip tu dabar skraidy, derbilė. Einu patruliuoti. Ne, aš šiandien nepaslenk. O kurva, nusikaltelis. O, pideras. Kurva, nusikaltelis. Nu va, aš jau vieną, atvežiau beveik. Svarbiausia, neįpulkit su mocu, nes užgės ir pizė. Ai, kurva, pamatytumėt video dabar, kas gavos man. Tai kas tu bet netyčia pastoji, viską darai? Netyčia ir gimiau. Mano mama net nebuvo neštė. Gal man gimus? Tuf, apsivaisinimas. Tu nėra tuvo nieko ir pis gimiau. Tipo dievas tave pagimdami. Aš Jėzus Kristus. Na, chujavesnio Jėzaus Kristaus pasaulis nėra turėjęs. Neduok dieve tokio Jėzaus Kristaus, bet jau davė. Pozna. Jo, pozna. Mat, aš laikau klapsi ir tik tai stiek, kad nu kaip. O kūvai, suprovelis. Suprovelis. Žasinė, čia aš. Suprovelis, ne. Palaukit, tuoj atvarys metelės pajėgas. Spėjau. Visio saugus. Kamikatis, na, kaip parodė vėl savo. Iki šau. Nebekenksi. Varom į kurų man. Kur yra? Čia yra. Atbūlė. Du kartus. Neleidžiai lipti, da duris nuvarė. Kurva, padla, blėt, gulinti mušą rimtai. Nu tu kurva, kurva. Blė, reikia laikyti, nu tik užmės vieną. O, blėt, nes išplakėjęs į kambarį, stiki. Priliuk. O, jei užmėsit, tu man pasitikim. O, tai išsiaiškim. Vandai, ką antai dėjau. Kad tu kurą pats nafį dirbės, dėjus irgi. O, nu kaip nevėjus, kad išliekit dėjus. Dirbi. Dirbi. Ne, dirbi. Ko tu čia birbi, blėt? Ne, dirbi dėjus.
Pabirbink vėją, bet. Rankom. Ai. Užmušina tai. Kurį dabar? Dėblylė. Kas čia prog... Kas čia... Asils pats savo, blėt, supplies susprogdino. Netyčia. A, ne. Rimtai. Jo, mačiau. Gerai, einam to mašiną sužiūrėt, blėt. Ok, so let's go. Šoka. Kurva. Ok, so let's go su parašiutu. Ir žemė išsitaškiau, pats nušokau. Lops. Ir esu pievai. Ir esu pievai. Pakai, ir esu pievai. Ir esu pievai. Nu, tu pasakai. Ir esu pievai. Aš sakiau... Ir kartoj, ir esu pievai. Aš esu... Aš esu pievoj, o ne ir esu pievoj. Bet pasakyti. Ir esu pievoj. Tu iš vis esi pieva, blė. Tu pats kaip pieva. Nes kai išlipau iš gaidros, bandžiau nusileisti ir nukritau nuo kopišių, nuo laikų ten. Nu, parodysiu video. Kopišių. Nu, pamatysiu video. Mėliau tikrai debiliškai nėra. Mėliau debiliskai. Nu, kopišių nukritau. Mėliau debiliskai. Išsimušė tas. Ką, žinau. Fuuu, kaip apsiperdžiau, kaip smirda, nenorite taip pamėgti. Eik na, tu kūro per kūrų. Iškrypės, dar bez dėlo. Iškrypėlis, tipo, bez dėlų iškrypėlis. Prieina prie žmonių pabezda ir sėdi tyliai. Iškrypės. Ir tipo, į pradį žvalgytis. Ko tu aš čia padarė? Tipo, ne. Na, mašina. Fuuu! Asilepos neišnešė į manęs. Kas jums ten vyksta, blė? Tos vos manęs su raketa neištratino. Prie pats progo. Tipo, išsitraukė raketą, pribėgo prie tavęs, jis įsibėnė įkiršai įtratino. Asilė, tuo manęs sunaikėjo. Tu, blė, nedrebink ekraną, man sunkiai važiuoj. Nu, man kažką veikti reikia. Drebinsi mašiną. Blėt, skristi savo ofisą, blėt. Tai kad ten sėdėt prie kėdės, tai nuobodu aš. Aš aktyvus bosas. Aktyvus ar pasyvus? Aktyvus, man neįdomus. Blėt ir drebinau, kur mašinu prie pat čia buvo biškiai. Ooo. Žinosi, blėt, kaip. Ko dabar veik? Be taikiklio išnaikinau tą visų trauką. Palikau, blė, net nepipsėm. Taikinukas susitraukė, palikai sutraukę. Bet kas rasi, strigau už supistos tvaros. Kaip išėjau dabar? Asilė! Eik tu nafui, kaip visau sieną. Eik tu na, 3000, pats nieką geriau. Geras. Kur apšaudo mane įsitiktas per metu? Čia skaiti geras manevras, tada ant linktynį yra, ne? Įpult, blėt, pačiam, na. Ko tu nuo moco tiek nuskridai? Blėt, į tą patį moco. Tipo, kažiui, kaip to mašiną vadinas? Gal Tomo plas... Ai, ne, geriau į Google eis. Kodėl tu tik vienas? Aš pats ėjau net. O tai... Ei, tu nafui, blėt. Tas ten dar važiuoja, ne? Jis dar tiltais ten. Džiaukitės, ką mašiną garage sugebu, blėt, tai kiaurį naftus. Svaro taip, ne? Jo, kažkur. Taip. Aš prie patys. Jo, jo, sutiltų. Ai, nu nesiskūsk, visi atvažiavom, tu čia, blėt, vienintis. Koks jėtus? Tu tai ką tau zabys GPS? Žinai, visus mašinų pavadinimus, bet į sandėlį atvažiuoti nemokė. Na, o GPS'as gaidys, kur, blėt, na, lengva. O, na, su dvirtintų pajarkiam, tai tam, kad... Nu, kurva, dėjau. Dar nerado, karočia. Ai, dar 10 minučių negaliu parduoti. A, blėt. Dėjau ant tavo. Tai tavo ir greitas darimas. Reikia važiuoti tada dar vieną mašiną. Dėjau ant tavęs, na. Štai, ką aš apie tai galvoju. Tu, kurva, na. Dėjau. Net ir ką jūs dabar čia darot, nedarykit mano sandėlį. Gerai. Tu įmetinėjai dambą. Aš
mašinos. O, Zantornas. Aš netrenkina. Eik tu, neliuks į durelį. Nėra pasidaryti. Koks skirtum? Tu negaliu įlipti, nėra durelį. Kaip aš įlipsiu durelį? Kaip aš įlipsiu netidaręs durelį? Kok čia? Nenori, apatikas tau. Nu, tu žasime. Taigi... Čia užkliuvom barnelio. Na gerai, šiek tiek. What the fuck? Nutrenkė ir ant savo koją traukė. Jo, antrą kartą trenkė. A, matėjai tą pozą. Mačiau. Ik tu na. What? At man rodė, kad tu na nusivežėk, ar ten spasiu. Jo, jo. Bet tokia nesąmonė buvo. Placipis. Na gerai, bet dar man kartas. Baigiau. Net mokėsiu algos greičiai. Tu negali taip daryti. Eik na. Ar Algis taip negal daryti? Algis taip negal daryti. Štai šitam turiu. Va šitaip galiu štai didžiai. Ar tu matė kaip aš nuskridau? Kurva, ir jisai gali. Ir gavai. Gerai, užsikaisiu po kitur pamačiu. Pabandysiu mentą iš nugaro su bananu. Sak, paragauk savo pats vaistų, ne? Iškaliu. O man davė 3 žiūrėtas. Man irgi. Nes važiavau galą. Nes tadas bananuojasi ten. Ir visiems davė žiūrėtų molėtų. Bet koks skirtumas, taip pat taip man būtų jos reikėjo nušauti, prie pat buvo. Gerai, aš su buzo, bet aš dar skirtum štai. Atsisėdo. O ne, ko? Matau. Aš čia pats tokiai garsai, karo čia? Stenius garsas čia buvo. Nu, gainai jau.